Labas rytas, Linas Matulis, išskirtinių patyrimų gidas iš supergentis.lt. Labai smagu būti šį čia web seminaruose, nors ir žiauriai anksti kėliausi. Tai šiandien seminaro tema yra finansinė mūza arba autentiškas tavo gyvenimo būdas, besąlygiškas tavo gyvenimo būdas. Tai trumpas backgroundas, kodėl aš čia atėjau ir kodėl aš čia tau aiškinu. Finansinėm mūzom kaip gyvenimo būdo įrankių, aš pradėjau domėtis jau turbūt kokie geri 4-5 metai. Perskaitęs labai įkvepiančią knygą Timočio Feriso 4 valandų darbo savaitę. Jeigu neskaitėjai, būtinai paskaityk, padarys tau trumpą jungimą smegenyse. Kas be to, kad perskaičiau? Be to, kad perskaičiau, aš suorganizavau šią vasarą labai, labai nuostabų dalyką, 30 dienų seminarų ciklą, intensyvų seminarų ciklą, kuris vadinasi gyvenimo būdo dizaino laboratorija. Ir tenai jo metu 34 žmonės ir 6 mentoriai kūrė būtent šitas finansinės mūzas. Kūrė savo gyvenimo instrumentus. Tai kas ta finansinė mūza? Finansinė mūza yra greitai ir paprastai sukūrimas produktas, kurį tu parduodi internetu, po to nebūtinai internetu, bet pradžia, tai turėtų būti internetu, ir kurio pardavimai tau praktiškai automatizuojasi. Ir tau reikia labai mažai laiko, energijos, dėmesio, kad tu palaikytum tą pinigų srautą, kurio reikia tavo gyvenimo būdų išlaikyti. Tai yra, įsivaizduok, kad tu dirbi pirmadieniais. Jeigu nepatinka pirmadieniai, dirbi antradieniais. Ir toliau darai, ką nori. Gyveni ten, kur nori, esi nepriklausomas vietos atžvilgiu, turi pakankamai pinigų keliaut ir veikti tai, kas tau įdomu, svarbu ir prasminga. Užbėgu už akių, čia žiūriu ir skaidriu neperjungiu. Taip, tai yra, žodžiu, trumpai, greitai ir paprastai sukūrimas produktas, kuris leidžia tau gyvent savo gyvenimą iki galo. Pasižiūrėk į šitą surferio šipsenytę iš pabangos. Kaip atrodo būtent tie produktai? Tai yra trys pagrindiniai produktų tipai. Vienas tai yra fizinis produktas, bet kas, ką tu gali pačiupinėti. Ne? Tai gali būti kažkoks daiktas, įrankis, dizainas, maistas, maisto papildai kokie nors, bet kas, ką tu fiziškai gali paliest, pačiupinėt, suvalgyti. Antras tipas, tai yra informacinis produktas. Tai yra visi, kaip padaryti kažką. Ne? Kaip numest svorio ir likti idealiam svorije. Kaip priaugti 30 kg raumenų per mėnesį laiko. Kaip uždirbti iš nekilnojamo turto. Ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Trečias produkto tipas yra skaitmeninis produktas. Skaitmeninis produktas tai yra iš esmės kažkokia programa. Tu naudoji daug visokių programų, dalis jų mokamos, dalis nemokamos, ar ne? Tai gali būti internetinė programa, kuri tiesiog veikia internete, kabo, leidžia kažką daryti. Tau greičiau, lengviau. Arba gali būti mobilioji programa. Appsas vadinamas. Čia yra žiauriai įdomi atskira tema. Žiauriai įdomi atskira tema, nežinau, jeigu spėsiu, jeigu liks laiko, galėsiu užsiminti šiek tiek apie appsų dabartinę bangą. Tikrai, kaip konkrečiai atrodo finansinės mūzos? Štai, prabangus, stilingas, ausų kištukas earpiece. Ką jisai daro? Jisai daro porą dalykų. Pirmas dalykas, tai jisai neiškraipo garso, arba iškraipo garsą daug mažiau negu įprasti kištukai. Ne? Ir tai jau yra didelis pranašumas prieš įprastus kištukus. Vadinasi, kažkas, šitas bičiukas, kuris sumąstė tos kištukus, turėjo problemą. Jisai myli savo ausis, saugo savo ausis, aplinkoje yra daug triukšmo, man irgi reikia tokio kištuko jau dabar, kai aš sužinojau apie jį. Aplinkoje daug triukšmo, bet kai tu naudoji paprastus kištukus, jie įsikiša, visą užpildo tavo ausį ir jauties kaip akvariume ir girdi aplinkinius garsus iškraipytus labai stipriai.
Tai jis turėjo šitą problemą, sukūrė dizainą, kuris dar prisiderina ir prie tavo odos spalvos, ir plus turi gražų pakabuką. Pardavinėja jį, aišku, kokius nuo 5 iki 10 kartų turbūt brangiau negu paprastus kištukus. Ir jam tai uždirba nuo 5 iki 10 tūkstančių dolerių asmeninių pajamų per mėnesį. Kiek jisai užtruko, šiuo atveju nežinau pagaminti šitą daiktą. Kitas pavyzdys, tai yra dvigubo dydžio jogos kilimėlius. Genijaus darbas, ne? Genijaus darbas, kuris kažkam generuoja vienam žmogui nuo 10 iki 25 tūkstančių dolerių per mėnesį. Ir jisai užtruko 1,5 metų, kad šitai pasiektų šitą srautą. Nuo idėjos iki šito srauto. Kaip vėl priejo prie šitos problemos? Arba kokias problemas šitas produktas sprendžia? Tai yra... tai yra labai paprastai. Įsivaizduok, tu turi šunį namie, aš turiu šunį namie. Ir nori daryti tempimo pratimus. Išsivinioji savo viengubo dydžio jogos kilimėlį, išlendi iš už jo ir esi visas apkibęs plaukais. Ir tau reikia keliauti į web seminarus ir tu nežinai, ką daryti ir kur dėti šitos plaukus, kurie visi matysis ant tavęs. Arba nori daryti jogą dviesę su savo mergina, kas gali būti labai smagu. Ir vėl, jums tada reikia atskirų kilimėlių, jie ten šliužinėja vienas nuo kito, nu, mintį supratai. Informacinis produktas. Šį čia yra legendinis produktas, aš praktiškai garantuoju, kad tu jį matei. The truth about six-pack abs. Dabar labai gaila, kad nematau, kiek ten jūsų yra kitoj pusėj. 100. Tai labai gaila, kad nematau dabar jūsų veidų, labai norėčiau, bet klausimas tau. Ar esi kada nors pagalvojęs, kad norėtum turėti gražų six-packą, gražų pilvo presą išryškintą? Aišku, kad esi. Jeigu nesi tu labai keistas, man labai būtų įdomu tave sutikti. Tai šitas produktas parduoda, milžiniškais kiekiais parduodamas yra ir uždirba po milijoną dolerių asmeninių pajamų per mėnesį. Tai aišku, jau yra labai aukšto lygio, kaip čia pasakyti, strateginiai manevrai. Tas žmogus, vienas žmogus, jis turi ten visokių partnerių, perka, parduoda srautus, žodžiu, sudėlioja tokį hibridinį modelį. Bet tai yra tik informacija, nieko daugiau. Jis nieko negamina, nieko nelaiko sandėliuose, jam nereikia nieko supakuot, niekur siūst, voilà. Užtruko nuo idėjos iki tokio pajamų srauto 5 metus, bet už metų jis metė savo darbą, nes šitas verslas jam generavo daugiau pinigų negu jo tuometinis darbas. Skaitmeninis produktas. Music Teacher's Helper. Kažkam generuoja virš 25 tūkstančių pajamų. Kaip gimė šitas produktas? Tiesiog žmogus, kuris įsikūrė, pats buvo muzikos mokytojas ir žinojo, su kokiom problemom susidūrė muzikos mokytojai. Žiūrėjo, kaip jisai gali pagerinti savo gyvenimą ir žmonių aplink save gyvenimą. Ir sukūrė tokį daiktą, kuris dabar jam leidžia gyventi taip, kaip jis nori, ten, kur nori. Kitas skaitmeninis produktas Keynote, šitas yra nerealus tuo, kad jisai generuoja nuo 5 iki 10 tūkstančių dolerių vienam vėl vaikinukui, merginos. Come on, pasistenkit. Vienam vaikinukui. Ir istorija yra tokia, kad jisai užtruko 3 valandas nuo produkto idėjos ir pagaminimo iki pardavimų tokio srauto iš esmės. Gal jis buvo šiek tiek mažesnis, koks 8%, ne 100. Bet kaip tai įvyko? Tai jisai tiesiog turėjo tinklaraštį, kurį jau turėjo iš anksčiau ir kurį laiką jį vedė. Ir jisai gamino kažkokį programuotojas, gamino kažkokį produktą, kažką buvo sumastęs. Jau turėjo prisiprogramavęs didelius gabalus ir staiga sumastė, kad reikia biški pakeisti. Kad iš to, ką jis turi, jis gali padaryti visiškai kitokios paskirties produktą. Ir sukūrė kinotopiją, kuri paverčia Apple Keynote arba Microsoft PowerPointą prototipavimo įrankiu. Tai reiškia, kad tu gali susikurti savo tinklalapio prototipus, spaudomus, klikinamus ir veikiančius, tik jie ne internete, o pas tave kompiuteryje. Su šitais įrankiais, su Keynote arba PowerPoint. Ir jis tą padarė per 3 valandas, įmetė į savo tinklaraštį ir išėjo. Užrašė kainą ir išėjo, grįžo ir tam, nežinau, buvo kiek išpirkta. Užmiršau dabar tiksliai. Jo.
Porą vietų iš karto noriu užbėgti. Pirma, jeigu tu klausai šį čia ir išmatai, kad tai yra skaitmeniniai produktai, dalis jų, visų pirma, tai ne visi skaitmeniniai produktai, dalis jų, ir pradedi galvoti, o, bet aš ne programeris, tai aš turbūt negalėsiu susikurti, nesąmonė. Tu neturi būti programeris, labai gerai, kad tu ne programeris. Tu gali surasti, kas sukurs, kas suprogramuos, kas padarys dizainą. Tau tik reikia sugalvoti, kodėl žmonės tavo produktų naudosis, ar ne? Kokią problemą jis spręs? Kodėl jis bus vertingas? Ir taip toliau, ir taip toliau. Visa kita yra techniniai reikalai, jie yra sutvarkomi. Tai čia buvo tarptautiniai pavyzdžiai. Tarptautiniai pavyzdžiai, kaip su lietuviškais. Ar tu, Linai, esi sukūrę savo? Dar nesu, bet toj parodysiu, esam pakeliui. Į ką prieš tai norėjau atkreipti dėmesį, tai yra poro lietuviškų pavyzdžių. Poro lietuviškų pavyzdžių, laboratorijos mentorius vienas, Robertas Višinskis, su savo kompanija Meta Group. Yra įkūręs porą tinklalapių, anglų24.lt ir manokojines.lt. Tai jie generuoja, aš jau dabar nepasilikau šitos skaidrės, bet kažkur nuo 3000 į viršų. Jie neatskleidžia visos informacijos. Tai aš negaliu tiksliai pasakyti, bet žinau apatinę ribą, kad tai bus nuo 3000 į viršų per mėnesį litų. Laboratorijoje per mėnesį laiko buvo sukurti vietiniai produktai, kurie tikrai yra ne visi galbūt, bet keletas, 3, 4, 5, gal 6, negaliu tiksliai pasakyti, matysim laikui bėgant, kiek iš jų tikrai taps pelną nešančiais produktais, bet keli vietiniai produktai tai yra tokie. Super Tea Food. Magiškas arba magiškas matės, kakavos ir žiedadulkių gėrimas, ar ne? Kuris suteikia tau energijos visą dieną, nuo ryto iki vakaro, kad tu būtum kūrybingas ir produktyvus, atliktum tas užduotis, kurias nori atlikt, galėtum džiaugtis savo dieną, užuot buvęs visas susmekęs. Ir ką jis padaro? Jisai iš esmės pakeičia kavą ir Red Bullius. Kava labai skanu, aš pats labai mėgstu kavos skonį, bet aš labai nemėgstu, kaip jin mane veikia, kaip aš jaučiuosi. Aš gerai jaučiuosi išgeręs kavos 15 minučių. Tada būna biški smingi žemyn. Tada po kiek laiko turi vėl išgerti. Jeigu išgeri 3 kavos, viskas, tu nieko nebegali ryti. Visas ant kavos adatėlių pasmiktas, ar ne? Kavos nuovargis. Greičiausiai žinai, apie ką kalbu. Šitas gėrimas, matė aš geriu, nežinau, daug metų, gal kokius 8 jau. Jisai priešingai negu kava, neužkelia tavęs greitai ir nenuleidžia šitai, bet stabiliai tave veža per visą dieną. Tai, išbėgau už akių. Tai yra tūkstantmečių patikrinti natūralūs produktai, matė, kakava ir žiedadulkės, matė suteikia energijos, kakava aktyvina smegenų veiklą, esi girdėjęs, kad reikia valgyti šokoladą ten prieš egzaminus visokius, ar ne, jeigu nori, kad tavo protas dirbtų aukštoj kokybei. Tai kakava yra tas aktyvusis ingredientas. Ir mes ją ten dedam gryną. Ir žiedadulkės tai yra gera savijauta. Gera savijauta, kai tu geri kavą, vienas iš pašalinių efektų dar yra, kad tu užmiršti valgyti. Tu išgeri jau tie sotus ir nevalgai. Tada pagalvoju, kad gal norėtum valgyti, bet neturi laiko, tada išgeri kavos ir vėl nevalgai, nes jau tie sotus. 4 kartus iš eilės, tavo organizmas nebeturi medžiagų, kurių jam reikia, ir tu jau ties perdegęs. Čia, kad matytumėt, kokio dydžio maždaug yra ta nuostabioji arbatos dėžutė. Kitas produktas. Play Farm Toy. Vazonėlis augalams, žaislas arba dėlionė. Ką jisai daro? Jisai ugdo vaikus mąstyti ekologiškai, gyventi žaliai, žinoti, iš kur atsiranda pienas ir augalai. Tai tiesiog yra žaisle auginami, žaislas vazonas, galim taip sakyti. Ir akivaizdu, kad jisai mamoms turbūt bus didelė dalim atveju daug įdomesnis negu patiem vaikam, tai taip pat tai dar būtų kaip papildoma galimybė kartu leisti laiką, daugiau leisti laiko kartu, kuris ne prie teliko leidžiamas, o kažką mokantis, kažką konkretaus darant.
žaidžiant ir mokantis tuo pat metu. Klausimas, ką tu darytum, gaudamas nuo 2 iki 20 tūkstančių litų per mėnesį, automatizuotų pajamų. Tai yra įmanoma, vis daugiau žmonių tą daro pasaulyje. Tai nėra kažkokios interneto apgavystės, kad tu sukurtum tokius produktus ir juos įvestum į rinką. Turi užsiimti intelektualią kūrybą darbu. Tai yra darbas. Kai aš sakau paprastas, greitai ir paprastai sukūrimas produktas. Taip, tai yra greitai ir paprastai sukūrimas produktas. Ar aš sakiau, kad tai lengvai sukūrimas? Ne. Turi mokytis, turi investuoti. Tau turi būti įdomu, turi norėti tą padaryti. Turi žinoti, kodėl tu tą nori padaryti. Bet tu tikrai gali tą padaryti, jeigu nuspręsi šitaip. Tai, kad tu žinotum, kodėl tu tą nori padaryti, paklausi savęs, ką tu darytum kasdien, jeigu bet kas būtų įmanoma. Jeigu tu turi pakankamai pinigų ir tau dėl jų nereikia rūpintis. Kaip tada atrodo tavo gyvenimas? Ką tu veiki? Gali būti ne pats lengviausias klausimas, nes nesipratęs prie jo, ar ne? 5 esminės finansinės mūsų produkto savybės. Pirma, tai yra nišinis produktas arba produktas hybridas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tu nesiruoši pardavinėti benzino. Ir tu nesiruoši įkurti naujos televizijos. Ir greičiausiai nepradėsi naujo DVD grotuvo gamybos. Nes tai yra didžiulės, globalios rinkos, ar ne? Tau reikia susikurti mažą rinką. Tiksliau, rasti nišą rinkoje tarp skirtingų produktų. Tai kas tas produktas hybridas? O, pora įdomių klausimų. Produktas hybridas. Produktas hybridas tai yra, mes jau matėm kelis, ar ne? Labai paprastas. Jogos kilimėlis, čia yra tiesiog produktas, jo visiems reikia. Dvigubo dydžio jogos kilimėlis, jau yra produktas hybridas. Arba jogos DVD. Mokomieji jogos DVD. Čia yra labai platus produktas, bet mokomieji jogos DVD šiuolaikinio šokio šokėjams. Čia jau yra labai aiškiai sufokusuotas nišinis produktas. Niša yra šiuolaikinio šokio šokėjai, kuriems svarbu būti lankstiem, palaikyti savo formą gerą ir jie nori užsiminėti jogą, ar ne? Porą klausimų mačiau. Ar mums įmanoma čia Lietuvoje priderinti tas idėjas, kurias jūs rodėte seminaro pradžioje? Neabejotinai, kodėl turėtų būti neįmanoma? Kokia priežastis? Internetas egzistuoja visur. Tu gali sukurti tą produktą Lietuvoje, pardavinėti jį visam pasaulyje. Jokių problemų. Ypač jeigu jisai skaitmeninis ir net nekainuoja tau jo supakuoti ir išsiųst. Ar ne? Jokių problemų. Tai tada keliaujam toliau. Nišinis produktas arba produktas hybridas. Turbūt atsakiau šitą klausimą. Tai turi būti labai aiškiai į kažkokią mažą pirkėjų grupę orientuotas produktas. Kai sakau mažą, tai jį vis dėlto turi būti pakankamai didelė, bet labai aiškiai apibrėžta, ar ne? Sakykime, kokių nors chihuahua šuniukų mylėtojai, ar ne? Lietuvoj, kai tu pagalvosi, kiek yra chihuahua šuniukų mylėtojai, nu, jų gal nėra ten labai daug. Beje, tą gali išsiaiškinti tiesiog įvedęs chihuahua į Google keywordsą, ne? Google keywords tool yra toks daiktas. Tu gali įvesti ir pamatyti, kiek paieškų per mėnesį buvo vykdoma chihuahua šuniukų, kiek kartų buvo įvesta chihuahua. Ir tu pamatysi, kad tenai, tarkim, buvo įvesta 30 tūkstančių kartų arba 10 tūkstančių kartų. Tai čia jau yra iš tikrųjų didelis kiekis. Jau didelė rinka. Bet tai yra tik Lietuvoje. Tu gali kurti produktą chihuahua šuniukų mylėtojams visam pasaulyje. Ir jeigu Lietuvoje yra 10 tūkstančių paieškų per mėnesį, tai visam pasaulyje jų bus 100 tūkstančių ir milijonų. Ar ne? Jau vis krypsta mano akis į klausimus ir dabar biškai pradėjau išsimušinėti. Gerai, pabaigsiu pirmiausia 5 šitas savybės ir tada pereisim biškai prie klausimų. Antra savybė, tai trumpa gamybos trukmė. Gamybos trukmė nuo idėjos iki pardavimų idealiu atveju turėtų būti 1-3 mėnesiai. Ne daugiau negu 6.
Vėl, tai nėra kažkokia grubiai pritaikoma taisyklė, arba 6 mėnesiai, arba lauk iš žaidimo. Bet, kadangi tu nori, kadangi tau yra svarbu gyventi savo gyvenimo būdą dabar, nelaukti iki pensijos, nelaukti, kol išvystysi tą tobulą produktą per 15 metų, gamybos trukmė turi būti trumpa. 1-3 mėnesiai, maksimum 6. Orientuotis reikėtų į tai. Trečias, tai yra maži gamybos kaštai. Jeigu tau reikia parduoti, sukurti ir parduoti, tarkim, naujos kartos LCD televizorių, oi, kaštai yra žiauriai dideli. Tyrimai, dėgimai, ten, nežinau, fabriko gamyba, pakavimai, sandėliavimai, milžiniški kaštai. Bet jeigu tu nusprendi sukurti, tu, tarkim, esi ten koks nors alpinistas, ir žinai, kokius pirštų pratimus daryti, jeigu nori tapti aфиgeno alpinistu per 3 mėnesius. Tai tu gali padaryti video, video su tekstu, išmarketinguoti tai internete ir parduoti praktiškai be kaštų. Tau kainuos tik tai tavo video gamyba. Gali nieko nekainuoti, pasiskolini kamerą. Tinklalapis vėl gali kainuoti labai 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 nedaug, jeigu moki pats biškį dirbti, jeigu nemoki, tai tau ten gali kainuoti nuo kelių šimtų iki kelių tūkstančių litų. Keli tūkstančių litų jau yra brangus variantas šituo atveju. Ir taip toliau, ir taip toliau. Žodžiu, tavo tikslas būtų pasigaminti prototipą bent jau savo produkto, be investuotojų. Nes investuotojai kelia savo reikalavimus, atrodo smagu gauti didelis investicijas į savo produktą, bet jie iš karto tave labai apriboja. O šito finansinės mūzos vienas iš tikslų yra duoti tau autonomiją, suteikti tau laisvę. Mūza tai yra įkvėpimas, ar ne? Ketvirta savybė. Procesai turi būti automatizuojami, sistema turi veikti be tavęs. Ir tai vadinasi, praktiškai iš karto yra eliminuojamos paslaugos. Kirpėjas yra puiki profesija ir gera paslauga. Bet tu negali kirpti savo klientų Lietuvo, savo lietuvių klientų, būdamas Kambodžai, ar ne? Dinasi, tu turėsi grįžti Lietuvą periodiškai nukirpti, užsidirbti pinigų ir vėl keliauti į Kambodžą. Arba susikurti savo kirpėjų, savo klientų ratą Kambodžoje. Bet tada negalėsi keliauti į Argentiną, nes ten reikės viską pradėti iš naujo ir taip toliau, ir taip toliau. Penktas. Penkta savybė yra didelė pelno marža. Turi kurti produktą, kuris galės uždirbti 50, nuo 50 iki 100 procentų pelno. Nuo vieneto, ar ne? Vadinasi, tu neini žaisti į kas pagamins daugiau degtukų už pigesnę kainą. Nes tu esi per mažas konkuruoti su kaina. Tu turi gaminti kokybišką produktą, kuris kažkam labai aktualus, rasti būdą, kaip jį parduoti, ir tavo uždarbis nuo vieno parduoto produkto turi būti labai didelis. Taip, klausimai. Ar pats tą darote? Tai yra, ar esate sukūręs produktą, kuris generuoja pinigus? Ne, taip. Aš dabar to užsiemu. Super Tea Food, kurį jūs matėte, tai yra vienas iš mano produktų. Taip pat kuriu informacinį produktą, kurį tiesiog paleisiu savo tinklaraštyje supergintis.lt jau šį rudenį. Ar esu sukūręs produktą, kuris generuoja pinigus? Šiuo metu pinigus man generuoja mano tinklaraštis. Pamatysit vėliau, turiu skaidrę specialiai tam, tai dabar neatsakinėsiu tai. Sveiki, Linai, jeigu produktas greitai ir lengvai sukūrimas, matyt, atsiranda ir nemažai kopijuotojų. Kaip ši problema? Taip, kopijuotojų be abejo visą laiką gali atsirasti ir nereikia to bijot. Reikia apie tai galvot, turi galvot, kodėl pirks iš manęs, o ne iš kitų. Ir padaręs uždavęs šį klausimą pakankamai rimtai, pasitirinėjęs internete, tu pradedi rasti, kad, ar ir pakalbėjęs su kitais žmonėms, su mentoriais, su žmonėmis, kurie yra
kažką sukūrė, kažką pardavė arba senai dirba produktų vystymo pardavimo srityje. Jie gali pasakyti, kaip tai padaryti. Vienas iš dalykų tai yra, tu gali tiesiog, pirmas, kuris šauna į galvą, tai yra, tu gali tiesiog susikurti savo asmeninį prekę ženklą, savo asmeninį brandą, ar ne? Linas Matulis ir Supergentis jau yra mažas asmeninis prekė ženklas. Ir jis man uždirba kažkiek pinigų. Ir man labai patinka tai, ką aš darau. Bet esmė yra tokia. Jeigu tu susikuri tinklaraštį, kurio tikslas, galbūt ne iš karto, bet, sakykime, metų ar dviejų metų bėgyje, yra uždirbti tau pakankamai pinigų, tai auksinė taisyklė yra tokia. Žmonės perka iš tų, kurie jiems patinka, kuriais jie pasitiki, ir patinka, pasitiki, ko trūksta. Ir kuriuos jie pažįsta. Ir tavo tinklaraštis gali tą padaryti, ar ne? Jeigu tu sugebėsi sudominti pakankamai daug žmonių savo turiniu, jie skaitys mėnesį, du mėnesius, tris mėnesius, metus laiko. Jie pradės jausti, kad tave pažįsta. Ir iš tikrųjų taip ir bus. Jie tave pažinos geriau negu tie, kurie neskaito tavo tinklaraščio, bet tave pažįsta. Tinklaraštis gali padaryti, kad žmonės jaučiasi, kad tave pažįsta. Tada, jeigu jie skaito toliau, vadinasi, tu jiems patinki. Nu, gal bus keletas tokių, kurie skaito, nors tu žiauriai nepatinki jiems, bet labai įdomu, kaip ten toliau darai. Ir pasitikėjimą tu taip pat gali sukurti per tinklaraštį. Ir esminė taisyklė yra tokia. Tavo veiksmai turi sutapti su tavo žodžiais. Kiek galima labiau? 100% labai gerai, 98% neblogai, 120% super. Taip, ar bus daugiau jūsų seminarų webseminaruose? Mes labai puikiai bendravom su webseminarais. Neturim kol kas jokių ilgalaikių planų, bet nematau priežasčių, kodėl neturėtumėm organizuoti jų toliau. Taip, Vaidotai. Taip. Finansinės mūzos kūrimo etapai. Čia bus labai, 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 labai greitai, kadangi mūsų laikas šiek tiek jau eina ir į pabaigą, kad liktų vietos klausimam atsakymam. Jo, nes kūrimo etapai, į kiekvieną šitą dalelytę galima būtų įeiti daug giliau. Bet esmė yra tokia. Tai yra pirmas etapas, tai yra produktų idėjos brainstormas, ar ne? Jisai atrodo šitaip. Tu sugalvoji, iš esmės, 50 bet kokių idėjų. Pagal tai, kai jau žinai, kaip turi atrodyti informacinis produktas, skaitmeninis produktas, fizinis produktas, kokios jos savybės, ar ne, kaina, gamyba, pardavimai. Galvoji apie šitai ir spaudi per jėgą 50 bet kokių idėjų. Kartu su draugais. Svaikstat, nusikalbat, vaikštot ratais, piešiat. 50 idėjų turi pasiekti. Viena iš labai vertingų brainstormo taisyklių, galime tai pavadinti. Oi, kaip negaliu pakęsti šito, kai žmonės, bet aš nesugalvoju. Negalvojai, vadinasi, jeigu nesugalvojai. Tipo, pagalvojau, nesugalvoju. Pagalvok dar, gerai, nesugalvoju vėl. Tai taisyklė yra tokia. Geriausios idėjos brainstormo gimsta brainstormo pabaigoje. Pabaigoj, pabaiga yra už 2 valandų. Nes sėdi 2 valandas ir dirbi, ir ne vienas, o kartu su kažkuom, su keliais draugais, ar ne? Pasiemi arbatos, šokolado, grinamorę, muziką, kad būtų smagu, varai šitą. Turi 50 bet kokių idėjų, tada atsirinki. Tarkim, gali iš pradžių pasidaryti taip. Tiesiog susidėlioji 10 geriausių ir jas suprioritizuoji, išdėlioji prioriteto tvarka. Ir atsirinki 3 realiausias idėjas. Tada su tom 3 realiausiam idėjom tu pavaikštai porą parų, tiesiog jos sukasi pas tave kažkur pasąmonį įrašytos į informaciją, ar ne? Ir galų gale nusprendi, kuri ta viena idėja bus vystoma toliau. Tai yra aktyvus darbas. Aktyvus darbas, bet tuo pat metu geriausia, ką tu gali padaryti, tai yra tiesiog užsistatyk taikiklį, nuspręsk, kad tu rasi tą idėją. Tu tikrai rasi tą idėją, yra laiko klausimas. Ar jin gims šią savaitę, ar už poros mėnesių, ar už poros metų, tu tikrai ją rasi.
Ir tada rasi ir suprasi, wow, šitas, man jinai patinka, kitiems žmonėms jinai patinka, ją reikia vykdyti. Idėja yra ne problema. Laboratorijoje buvo žmonių, kurie sugalvojo tris idėjas. Tris puikias idėjas ir jie negali jų visų vykti. Nes įvykdyti idėją yra visiškai kitas dalykas, negu ją tik sugalvoti. Idėja pati savaime yra bevertė. Tai jeigu ne tu sugalvosi tą idėją, tavo draugas sugalvos. Ir jūs tada galėsit vykdyti kartu, ar ne? Jo, kaip brainstormi? Tai vienas iš būdų yra tiesiog spręsk savo problemas. Galvo, kokias problemas tu turi? Ką tu norėtum pagerinti savo gyvenime? Kokie įrankiai, produktai tau pačiam būtų reikalingi? Ir tą patį gali padaryti su problemomis žmonių, kuriuos tu pažįsti. Taip, spėsiu matyti, kad spėsiu. Labai trumpa taktika, net ne taktika, o technika, yra tokia. Tiesiog išsirašyk pratimas, kurį gali padaryti dabar, kad pagerintum savo brainstormą ir savo galimybės greičiau sukurti produkto idėją. Ar ne? Tai išsirašyk visus savo hobius. Viską, ką tu esi kada nors daręs, bandęs arba norėtum padaryti. Ne? Tai gali būti mezgimas, maratono bėgimas, žvejyba, šiuolaikiniai šokiai, japonų kalbos pamokos, kung fu, nežinau. Bet kas. Aitvarai, bet kas. Ir tada vienas grafikas, tai yra vienas tulpelis. Vienas tulpelis, kuriame vėl pasistenk papušinti save biški daugiau negu. Nu jo, mėgstu valgyti, šokti, žiūrėti teliką ir viskas. Pagalvo, ką dar, ką mėgai vaikystėj? Kas tau įdomu, ko tu galbūt dar nebandy, bet visą laiką galvoji, kad norėtum pabandyti, ar ne? Vienas tulpelis tavo. Kitas tulpelis yra visų tavo draugų ir pažįstamų hobiai ir pomėgiai. Hobis, pomėgis tas pats. Visų tavo draugų ir pažįstamų. Ir tu pradėsi jausti, kiek daug informacijos tu iš tikrųjų žinai apie kitus žmonės. Kol apie tai nepagalvoji, kol to neišsirašai, nesuvoki. Kai išsirašai, pradedi galvoti. Ir viskas pradeda suktis pas tave vėl pasąmoniai. Tie kūrybiniai procesai, didžioji jų dalis įvyksta būtent pasąmoniai, kai tu užstatai tikslą, ar ne? Taip, vėl kalnas klausimų, tuoj prie jų prieisim, tada prabėgame greitai sekančius žingsnius. Nu gerai, vienas klausimas apie brainstormą. Su grupė žmonių. Pirmas dalykas, brainstormas, jeigu jo autentiška reikšmė, tai vyksta tik tai su grupė žmonių. Jeigu tu esi vienas, tai yra kita sąvoka mindstormas, jeigu angliškais terminais kalbėti. Be abejo, galima brainstorminti vienam. Kartais kiti tik trukdo. Galbūt taip, galbūt ne. Vienas dalykas aišku, tu gausi lėčiau, viskas vyks lėčiau. Jeigu brainstorminsi vienas, gausi mažiau idėjų, jos bus siauresnės, nebus galimybės, kad idėjos susijungs. Vienas pasakė vieną, kitas pasakė kitą ir pčiunk, jo susijungia ir vuh, gavos visiškai skirtingas trečias produktas. Trečia idėja, ar ne? Kuri gali būti geriausia. Galima, šiaip tai patarčiau tikrai neapsiribuoti tuo. Tu visą laiką gali brainstorminti vienas. Visą laiką, to nes netrukdo. Bet suorganizuoti brainstormą su draugais labai labai vertinga. Ir labai smagu gali būti. Taip, produkto vystymas. Tai kai tu jau turi idėją, perini prie produkto vystymo. Ir iš esmės, produkto vystymas yra kliento vystymas. Angliškai taip ir vadinasi. Client development. Customer development. Nes viena didžiausių klaidų, kurias daro žmonės, anksčiau darydavo ir vis dar daro, kurdami produktus naujus, yra tokios. Jie sukuria produktą, tobulina tą produktą, investuoja daug laiko, energijos ir pinigų, 2 metus ir 3 milijonus dolerių. Ir tada parodo produktą klientam, pirkėjam. Ir pirkėjai sako, nesąmonė, man tai nereikia. Gal ir fainas, bet man tai nereikia.
Ir tie 3 milijonai dolerių ir metai laiko nueina veltui. Tai produkto vystymas užsiima tuo, kad tu kiek galima greičiau išneši, parodai produktą savo pirkėjui, net jo neturėdamas kartais. Ir tu iš pat pradžių pradedi galvoti, kas yra mano klientas. Kodėl jis turėtų pirkti šį produktą? Kodėl jis turėtų pirkti iš manęs, o ne iš kitų? Kokią problemą jis sprendžia? Ir kai tu užduodi savo šitos klausimus pakankamai ilgai ir užsirašinėji atsakymus. Vėl, jeigu tu nusprendėjai vystyti, kurti šitą produktą ir vystyti, užsirašinėk praktiškai viską, kas šauna tavo galvą. Nieko nesinešiok šičia. Čia yra ne darbas, o laiko ir energijos švaistimas. Jeigu tik galvoji ir neužsirašinėjai, nu tiesiog stovi vietoj, mindžikuoji. Produkto vystymas. Tik, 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 tik. Oi, kiek vėl daug klausimų ir kaip jie įdomus man. Gerai. Taip, tai taktika su produkto vystymu yra tokia. Įsijausk į savo klientą. Įsijausk, kiek gali rimčiau užsimerk, matyk jį, matyk, kaip jis pradeda savo dieną, kada valosi dantis, apie ką galvoja eidamas miegot, ko labiausiai bijo, kas jį labiausiai veža. Taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Jo, ir susitik su juo, dar neturėdamas produkto. Tu gali pasakoti apie savo hipotetinį produktą draugam, šeimai. Šeimai bent jau nepasako, kad tu jį sugalvoji. Gali pradėti, yra labai smagus daiktas. Sakyk, blemba, mačiau tokį daiktą. Tadadadada. Ir papasakoji savo produktą. Ir tada žiūri jų reakciją. Kaip jums... Įdomu, neįdomu, patinka, nepatinka, sako šūdas, ar o, man irgi reikia, ar ne? Trečias produkto kūrimo etapas, tai yra produkto testavimas, negaminant paties produkto. Ši čia yra, nežinau, visas grožis šitos procedūros, poezija. Nes produktų pasaulyje yra absoliučiai per daug. Jų yra prigaminama, eikvojant mūsų ribotus išteklius, prigaminama kalnai, išmetama į šiukšlynus, prigaminama kalnai, kurių niekam nereikia ir taip toliau ir taip toliau. Tai prieš gamindamas, tu gali patikrinti visų pirma, ar kažkam jo reikia. Kaip tai yra daroma? Pirmas, tai yra sukuriamas landing page. Landing pages. Sunku išversti lietuvių kalbą iš tikrųjų. Tai yra, tiesiog galim sakyti, pardavimų puslapis, kuris yra visas orientuotas tik į pardavimus. Į šitą produktą ir tik į pardavimus, ar ne? Ir tu jame turi antraštę, kuri nusako, kas tai per produktas. Paantraštė, kuri paryškina jo asmenės savybės ir kokias problemas jisai sprendžia. Tada yra pardavimo tekstas, kurį tu sukuri ten atidirbęs į taigų. Ir yra prototipo nuotraukos. Tu jas turi kažkaip gauti. Arba duoti, kad dizaineris jas sukurtų, arba pats kažkaip sumaketuoti, arba pagaminti ir nufotografuoti. Ir tada šitą tinklalapį tu sujungi su Google reklama. Produkto pačio dar nėra, dar niekas jo neprigamino tūkstančiais ir neprisandėliavo. Bet tu žinai, koks jis yra ir kas jį galėtų pirkti. Ir paleidi Google reklamą, jinai veda lankytojus į tavo tinklalapį. Jie skaito apie produktą, prieina mygtuką pirkti, jiems sudomino, ar ne? Skaitau, mane sudomino ir aš spaudžiu produktą pirkti, tai yra mygtuką pirkti. Kas tada įvyksta? Tada įvyksta... Mažas toks, kaip čia pasakyti, pokštas. Mažas pokštas. Paspaudžiu mygtuką pirkti ir patenku į langą. Sveiki, šiuo metu produktas kuriamas. Arba šiuo metu produktas baigėsi. Išpardavėm viską, ką turėjom. Bet palikit savo elektroninį paštą ir kai tik tais mes jį vėl turėsim, mes jums pranešim. Variantas toks. Kokia šito... testavimo esmė. Esmė yra pažiūrėti, kiek žmonių iš tikrųjų paspaus tą mygtuką pirkti. Kiek žmonių perskaitys visą tekstą ir paspaus tą mygtuką pirkti. Kiek žmonių bus pakankamai susidomėję tavo produktu, kad nuspręstų investuoti pinigus. Toliau, ar ne? Ir šičia tu darai labai paprastą matematiką. Pavyzdžiui, tu testuoji savo produktą 2 savaites, tu žinai, kad nuo vieno produkto pardavimo tu uždirbi, tarkim, 50 litų. Ar ne?
Ir tada tu pasiskaičiuoji, tam, kad aš nuspręščiau vykdyti šitą veiklą, toliau tęsti, kurti tą produktą ir jį pardavinėti, investuoti savo laiką, energiją ir pinigus į produkto kūrimą, aš noriu uždirbti iš pradžių bent 2000 litų per mėnesį. 2000 litų per mėnesį, kai tu uždirbi nuo vieno po 50 litų, tai yra 40 vienetų tu turi parduoti per mėnesį, ar ne? Jeigu tu testuoji 2 savaites, tau reikia 20 žmonių, kurie paspaustų tą mygtuką pirkti. Ir jeigu taip įvyko, tu jau žinai, kad tau verta investuoti savo laiką, energiją, dėmesį ir kuo greičiau sukurti tą produktą, kad tu jį galėtum iš tikrųjų parduoti ir gauti pinigus. Oi, kiek daug žodžių. Tikiuosi, kad supratai esmę. Taip. Klausimų prisikaupė visas tuntas. Nu, ko pradėti savo verslą internete? Gerai, visi klausimai, kadangi šiek tiek prasilinkė su dabartiniu, su to, ką dabar pasakoju, tai aš juos atsakysiu jau netrukus už kokių 8 minučių, kai pabaigsim patį seminarą ir pereisim prie klausimų ir atsakymų. Strateginės gudrybės ir galimybės. Tai čia pereinam prie to, ar aš jau esu uždirbęs pinigus, ar kiti yra uždirbę pinigų, ar turim tos produktus, ar ne. Taip, dar truputėlį grįžtant prie produkto testavimo. Šičia, kaip jau matot, atsiranda Google AdWords reklama ir jinai kainuoja, ar ne? Ir jeigu tu norėsi pardavinėti savo produktą internete, ar šiaip, produktas be reklamos neparsiduoda dažniausiai. Bet ta reklama gali būti mokama arba nemokama. Pas tave tas lankytojų srautas gali ateiti už tai, kad tu kažkam sumokėjai pinigus ir jie patalpino skelbimą pas save. Arba dėl to, kad tu sukuri kažką tikrai įdomaus, kažką tikrai vertingo kitiems, ką jiems vertėtų paskaityti arba pažiūrėti video ir panašiai. Tai iš esmės yra tinklaraštis, ar ne? Ir mano bičiulio Martino Jociaus tinklaraščio tokia maži duomenys analitiniai. Lankytojų srautas. Martinas tikrai turi fenomenalų straipsnį savo tinklaraštyje. Mes kartu su juo praktiškai lygiai grečiai paleidom savo tinklaraščius. Vienas jo straipsnis yra pasidalintas internete. Jisai turi Facebook'o laikų skaičius, spėk koks. 2800. Mind blowing. Ir šitą straipsnį, tą vieną straipsnį yra perskaitę virš 20 tūkstančių žmonių. Tai yra kažkas stebėtino. Esmė tokia, tiesiog labai paprasta matematika, ar ne? Čia jūs matot Google Analytics duomenis, kuriuos Marčius leido man paviešint. Tai yra 13 tūkstančių, virš 13 tūkstančių unikalių lankytojų per mėnesį. Tai yra 438 lankytojų per dieną, be jokios reklamos, nemokant nieko už reklamą. Tai čia yra paskaičiuota hipotetinė 1% konversija ir tarkim 50 litų vertės produktas. Ar ne? Tai virsmai.lt projekcinė blogo vertė yra 1% nuo 438, 4 pirkėjai per dieną, 4 pirkėjai po 50 litų, tai yra 200 litų per dieną, arba 6000 litų per mėnesį. Dabar kas yra konversija? Konversija tai yra procentas žmonių, kurie atėjo į tavo tinklalapį ir paspaudė pirkti ir nupirko arba paliko savo elektroninio pašto adresą. Šitas skaičius palyginus su visu skaičiu žmonių, kurie užėjo ir tarkim nieko nedarė. Tai 1% konversijos yra labai mažas. Vidurkis maždaug priklausomai nuo industrijos, kurioj veikia elektroniniai pardavimai, konversijos vidurkis gerai optimizuoto tinklalapio yra apie 2-3%, yra 2-3 kartus didesni pardavimai. Tai Marčiaus atveju 2-3% su, sakau, hipotetiniu produktu, kuris uždirba 50 litų, kažkoks skaitmeninis produktas, tarkim, ar ne? PDF-as plus audio plus video. Nuo 6 iki 18 tūkstančių litų per mėnesį. Ką tai kainuoja Martynui? Martynui tai kainuoja 3 straipsnius
Ai, čia buvo keturi straipsniai. Tai 3-4 straipsniai nuo 24 iki 48 valandų darbo rašant šituos straipsnius per mėnesį. Viskas. Voilà. Martynai, greičiau paleisk savo produktą. Toliau. Mano paties tinklaraštis supergintis.lt. Čia yra iš kitos pusės pažiūrėta. Seminaro pardavimai. Aš sukūriau seminarą vienos dienos, 3 valandų iš esmės tik tai. Produktyvumo Jedi gudrybės. Labai džiaugiuosi šito seminaru, labai noriu kuo greičiau jį pravest, nes žinau, kad jisai sukurs daug vertės kitiems žmonėms. Bet esmė yra tokia, apie pačius pardavimus. Aš pardavinėjau šitą seminarą po 30 litų vienam lankytojui, praktiškai per savo tinklaraštį ir per savo tinklaraščio Facebook'o puslapį. Ir paleidau pardavimus antradienio vakare ir išvažiavau į Labanoro su bičiuliais pabūt gamtoj. Grįžau iš Labanoro ir buvo parduota iš 60 vietų 45. Vakar vakare buvo parduota, kai dariau šitas skaidres, buvo parduotas 55 vietos iš 60. Bendra pardavimų suma 1650 litų per 48 valandas. Iš savo tinklaraščio. Aš niekam nemokėjau už reklamą. Nieko nereikia supakuoti, niekur nereikia nieko išsiųsti. Tai yra tokios galimybės. Gerai. A, šičia yra dar vienas įrodymas. Tiesiog visų prenumeratorių sąrašas. MailChimp programoje. MailChimp labai gera programa, jeigu nori valdyti savo prenumeratorių, naujienlaiškių sąrašą. Taip, visiškai baiginėjom. 6 priežastys, kodėl verta investuoti savo laiką, energiją ir dėmesį į finansinės mūzos kūrimą. Jų iš tikrųjų yra, nežinau, aš raščiau daugybę. Daugybę. Praktiškai negaliu rasti, kodėl neverta investuoti. Galbūt, jeigu tu esi mokslininkas ir gyveni iš, nežinau. Vareva, tai 6 priežastys. Pirma priežastis. Mes esam per maži konkuruoti lokaliai. Konkuruokim globaliai. Tradiciniai darbai vis labiau nyksta. Ir jie vis labiau nyks ateity. Darbo vietų mažėja, neužtikrintumas didėja. Jeigu tu sėdi darbe iki šiol, ar ne, ir jautiesi saugiai tenai būdamas, tas saugumas yra iliuzinis. Nes niekas negali garantuoti, kad tavo dabartinis darbdavys susitvarkys su savo iššūkiais dar šiemet, arba už metų, arba už poros metų. Ir jeigu tave atleistų, ką tu tada darysi? Aišku, tada mokysies plaukt, įkrisi ir mokysies plaukt, bet tu gali pradėti daryti tą dabar. Gali pradėti mokytis, išgyventi pats, tapti autonomiškas. Antra priežastis yra tiesiog pagaliau tapti finansiškai nepriklausomu. Sugebėti pačiam uždirbti pinigus. Pačiam uždirbti pinigus iš to, kas tau patinka. Dirbant ten, kur tu nori. Tiek, kiek nori, tada, kada nori. Trečia priežastis gyventi ten, kur nori. Tai yra, o, tokia svajonė mums visiems, ar ne? Bet, nu, aš kol kas vis dar gyvenu Lietuvoje. Man Lietuva patinka ir aš gyvensiu Lietuvoje, bet aš tikrai neabijotinai noriu pakeliauti po visą pasaulį ir pagyventi visur. Ir mes jau planuojam, kol kas neatskleisiu planų, kad nebūtų per anksti. Mes jau planuojam iš esmės darbą ir gyvenimą ne Lietuvoje, naudojant savo skaitmeninius produktus. Daryk tai, kas tau įdomu ir prasminga. Yra absoliučiai nesuvokiama, kodėl žmonės su šiuolaikinėm technologijom, su šiuolaikinėm žiniom, kurios yra prieinamos visiems, kas tik nori, yra prieinamos aukščiausios prabos žinios. Ar ne? Didelė dalis jų nemokamai. Daryti tai, kas tau nepatinka. Nėra priežasties daryti tai, kas tau nepatinka. Darai, kas tau nepatinka? Kodėl? Kodėl kankini save? Baik, nustok. Daryk tai, kas tau įdomu ir prasminga.
Šešta priežastis, turbūt, kad šešta. Eik už savo komforto zonos ribų. Nes tai yra tai, kas tave privers augti. Kodėl daugelis mūsų vis dar sėdi ten, kur jam nepatinka? Daro tai, kas jam nepatinka, bet pasaulis yra toks, gyvenimas yra toks, bullshit. Gyvenimas yra toks, kokį susikuri. Pasaulis yra visoks, tu tikrai nežinai, koks jisai yra. Kodėl žmonės sėdi toj pačioj vietoj? Nes bijo. Nes bijo išeiti iš to, kas jiems įprasta, nes bijo išeiti iš to, kas jiems pažįstama. Jeigu nori gyventi gyvenimą iki galo, turėsi išeiti iš savo komforto zonos ribų. Ir finansinės mūzos kūrimas nebijotinai yra išėjimas iš savo komforto zonos ribų, nes tu darai tai, ko nedarai iki šiol. Tu priėmi sprendimą, kad aš nuo šiol tapsiu autonomiškas ir pradedi daryti veiksmus, kurių anksčiau nedarai. Bet tai veža. Kai tu pradedi tai daryti, wow, tai yra labai įdomu. Šeštoji priežastis, būk savo gyvenimo herojus. Prisimink save, kai tu buvai mažas, kai tau viskas buvo jūra iki kelių, kai tu žinojai, kad tu gausi kalėdom tai, ką tu užsakėjai, kad visas kiemas yra tavo draugai, vasara pas močiutę, meilė, džiaugsmas, visiems visko per akis, maisto visiems pakanka, energijos, laisvo laiko taip pat, saulės ir juoko ir vandens irgi. Būk savo gyvenimo herojus. Atsimink, ko tu norėjai, ko tu nori, ką vis laik norėjai padaryti, bet niekad neleidai savo. Viskas. Pabaigai ištekliai. Tikrai labai aukštos kokybės tinklaraščiai. Keturi šičia. Tai yra pirmiausia Timothy Ferrisas, kuris visą šitą košę bent jau mano gyvenime ir užvirė. Nu, didelė dalimi. Tim Ferris, gyvenimo būdo dizainas nuo iki. 4hourworkweek.com. Sekantis išteklis tai yra, kurį tikrai studijavau labai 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 nuosekliai ir ilgai ir vis dar studijuoju periodiškai, tai yra copy blogger. Įtaigaus rašymo, efektyvų tinklaraščių ir pardavimo puslapių kūrimas. Jeigu norėsi sėkmingai kurti savo produktą internete, rašymas švarus, aiškus, įtaigus rašymas bus labai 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 svarbi dalis. Bet tai yra įgūdis. Jeigu tu dabar galvoji, o aš nemoku rašyti, tai yra įgūdis. Tu jį tobulini, tobulini ir ištobulini. O jau visiškai baigysi laikas. Kitas dalykas, tu gali nerašyti. Gary Vaynerchuk, neįrašiau šį čia jo, Gary, Y, su Y ilgaja, ner, CHUK, Vaynerchuk. Jisai turi savo žiauriai populiarų blogą, jisai nieko tenai nerašo praktiškai. Jisai deda video. Blogas gali būti ir video. Sekantis išteklius, Neil Patel. Tai yra šiuolaikinis interneto verslas nuo iki. Kaip jisai atrodo? Neil Patel yra pats sukūręs kelis labai sėkmingas kompanijas ir viską pateikė su manaus moksliuko ninzės stiliumi. Quicksprout.com. Ir ketvirtasis išteklius yra Derek Halbern blogas. Tai yra labai agresyvi, labai efektyvi ir labai stilinga interneto rinkodara. Socialtriggers.com. Ir pabaigai knygos, kurios keičia tavo visatą. Tim Ferris, 4 valandų darbo savaitė. Krisas Gilbo, $100 startupas. Startupas, tai iš esmės yra ta pati finansinė mūza. Yra emociniai ir techniniai niuansai, bet nesigilinsim juos dabar. Michaelas Gerberis, verslo mitas. Šita knyga yra lietuvių kalboje. Ir jinai yra tikrai labai lengvas ir labai atveriantis, išlaisvinantis mintis skaitinys apie tai, kaip neteisingai mes įsivaizduojam verslą. Ir aš labai norėčiau, kad būčiau perskaitęs šitą knygą prieš tai, kai aš pradėjau savo verslą 5 metus prieš. Jasonas Friedas ir Davidas Heinemeier Hansen, Rework. Tai yra vaikinai iš vienos sėkmingiausių pasaulyje mažų technologinių kompanijų, 37 Signals. Ir jų knyga Rework, viena iš geriausiai parduodamų business knygų Amazonė, pateikia visiškai kitokį požiūrį į tai, kas yra verslas. Sėkmingas, pelningas, skaitmeninis verslas. Mažai žmonių, kiek galima mažiau, kiek galima daugiau pajamų ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Kaip galima greičiau tikrinti produktą. Žodžiu, labai gera knyga. Dan Kennedy, Ultimate Sales Letter.
Jeigu nori savo sutaupyti kalno blogų skaitymą ir išmokti įtaigiai sukurti pardavimų tekstą, Ultimate Sales Letter, viena knyga, kurios tau, nežinau, pakaks 8% tavo įgūdžių suformuos šitą knygą, jeigu tu taikysi tai, kas neparašyta. Ir jeigu šiaip norėtum pradėti blogą, kuris nėra vien tik pardavimams skirtas, ar ne, tai William Zinser klasikinė knyga On Writing Well visiškai pasikeitė tai, kaip aš suvokiu rašymą po to, kai perskaičiu šitą knygą. Taip. Kiek turim laiko ir kiek turim klausimų? Turim laiko per akis, ar ne? Visas 3 minutės. Gerai, klausimai. Tai su skaidrėmis baigta. Nuo ko pradėti savo verslą internete? Labai platus klausimas. Labai platus klausimas. Bendras atsakymas būtų toks. Žinok, kodėl nori jį pradėti. Nes priežastys visada yra daug svarbesnės už priemonės, ar ne? Nes tavo verslas internete jis gali būti milžiniškas portalas Facebook tipo, ar ne? Arba gali būti Google dydžio monstras, arba gali būti vėl labai skirtingi. Verslas internete labai plati sąvoka. Nuo ko aš pradėčiau? Tiesiog, kaip ir nuo bet kokio verslo. Nuo klausimo, kokio gyvenimo būdo tu nori, jeigu bet kas yra įmanoma. Nusipiešk šitą paveiksliuką, visų pirma. Tada pradėk gilintis, tai yra, ką tu darai kasdien, jeigu bet kas yra įmanoma. Ką veiki kasdien, kur tu valgai, su kuo, kur gyveni, su kuo, kur keliauji, ką veiki kartą per savaitę. Ką veiki kartą per savaitę su savo draugais, ką veiki kartą per 3 mėnesius. Ir taip toliau. Ir gali atsakyti į tą patį klausimą, ką tu veiki kasdien, jeigu bet kas yra įmanoma, po to, kai tu 2 metus prakeliavai metęs darbą. Ne? Kiek laiko reikia skirti savo veiklos startų internete? Pavyzdžiui, į savaitę. Startas neabejotinai yra daug imlesnis laikui. Kiek vidutiniškai, negaliu to pasakyti, kiek tu daug sugebėsi juos skirti, taip greitai jisai startuos, ar ne? Bet man čia atrodo svarbiau būtų tai, kad tu skiri kasdien. Kol tu startuoji, tu skiri laiko kasdien. Minimum valandą. Nes per mažiau laiko tu tiesiog nieko nespėjai padaryti. Net neįsivažiuoji, ar ne? Sakykim, valandą kasdien nusprendė, apsibrėži. Aš dabar mėnesį laiko, kiekvieną dieną, nuo 7 iki 8, išjungiu telefoną, nieko neįsileidžiu į namus, arba pabėgu ten, kur manęs nepasiekia, dirbu prie savo vizijos, prie savo produkto. Arba apsupu save su žmonėm, kurie taip tą patį daro. Ir mes varom kartu. Ir nutraukiam visas galimus trukdžius iš išorės. Po 1 valandą, 2 valandas per dieną, 2 valandos jau manau daug. Bet koncentruoto, fokusuoto darbo, o ne tokio, kur apsimetu, kad dirbu. Kiek daugmaž pinigų reikės investuoti, kad startuoti vidutiniškai? Gali nieko nekainuoti, kad startuoti. Kad tai nėra vien tik tušti žodžiai, pora iliustracijų. Pirmas, Kriso Gilbo knyga $100 startupas, pradedantis verslas, startup lygu pradedantis verslas. Toj knygoje yra daug pavyzdžių, labai konkrečių pavyzdžių, kurie kainavo mažiau negu $100 pradėti. Pasiskaityk tą knygą, pamatysi. Dabar iš mano paties patirties, aš iš savo blogo jau per savo blogą, ar ne? Jau esu uždirbęs apie 6500 litų šią vasarą. Man jį sukurti kainavo 400 litų už vieną temą, kurią aš pirkau. Tada 32 litai 50 centų
domeno pirkimas metams ir talpinimas iki šiol kainavo apie 120 litų. Tai iš viso yra 400 plus 30 plus 120 apie 600 litų. Viskas. 600 litų pinigai įsidėta, 6,5 tūkstančio jau gauta atgal. Labai geras variantas. Kas pastumėjo tave keisti savo gyvenimą? Kaip supratau, buvai architektas. Pastumėjo gyvenimą keisti tas, kad buvau nepatenkintas ten, kur esu. Vėlgi, esu tikrai išsamiai apie tai parašęs supergintis.lt, skirelis apie. Tiesiog buvo taip, kad aš dirbau darbą, kuris man sekė su žmonėm, kuriuos mylėjau. Ir viskas buvo kaip ir labai gerai. Esmė tokia, kad aš neturėjau asmeninio gyvenimo. Aš pradirbdavau darbe, grįždavau namo, visas išsunktas, gulėdavau su ausinėm, žiūrėdavau į lubas ir galvodavau, ar čia viskas, kas tipo man yra pasiekiama, čia jau va, tiek ir bus. Taip toliau viskas ir tęsis. Ir buvo vienintelė vieta mano gyvenime, kai aš galvodavau apie savižudybę. Nu, neplanavau užsiimti, bet taip, hipotetiškai. Tai tas ir paskatino keistis. Jeigu aš turiu šeimą, kurią reikia išlaikyti, bet dirbu nemielą darbą, kaip pradėti? Kaip pradėti, pirmas žingsnis yra nuspręsk. Nuspręsk, kad tu nebesitaikstysi. Nuspręsk, kad tu esi vertas daugiau. Nuspręsk, kad tu nuo šiol kelsi savo standartus kasdien. Nebus lengva, bet kasdien po žingsnį pirmyn. Paskaityti bent po pusvalandį. Jeigu dar neturi idėjos, negali skirti valandos. Manau, kad kiekvienas gali skirti valandą per dieną. Paskaityk į tą pusę. Skaityk straipsnius, kurie įkvėpia, knygas, kurie įkvėpia. Praktinės knygas, kurios parodo, kaip konkrečiai padaryti kažką, ar ne? Lankyk seminarus, web seminarus, apsupk save su žmonėm, kurie jau kažką daro, kas jiems patinka ir duoda rezultatą. Pasikeis viskas in no time. Pamatysi, kaip greitai. Po kiek laiko galėčiau mesti savo darbą ir užsiimti mielą veiklą? Visiškai priklauso nuo to, nuo kelių faktorių. Vienas dalykas, kiek esminis tai toks. Esminis faktorius, kaip stipriai nusprendęs tu esi. Kaip tvirtai tu ketini veikti tai, kas tau miela ir gauti štai pinigus. Jeigu tu tikrai nusprendi ir tu sutelki savo dėmesį į tai, ką tu nori daryti. Tu tikrai tai gauni. Kuo labiau susifokusuosi į šitą vietą, tuo greičiau gausi rezultatą, ar ne? Aš dirbau architektu, vis dar baiginėjau pusantro projekto, bet jau praktiškai ten ne nuo manęs priklauso reikalai. Dirbau architektu dar iki praeito rudens, iki žiemos praktiškai. Tai mano atveju užtruko pusę metų. Kitiem žmonėm apie metus. Manau, kad metai iki dviejų metų. Jeigu nesigauna per du metus, vadinasi, turbūt kažką darai ne taip. Gali būti, kad savo meluoji. Kokias pardavimo platformas rekomenduojate? Amazon, eBay, savo e-parduotuvę. Priklauso nuo produkto, visų pirma. Jeigu tu turi knygą, jeigu parašai knygą, kas gali būti labai geras produktas, gali parduoti labai labai ilgai ir labai labai sėkmingai tą knygą. Tai Amazonas be abejo yra vienas iš skvarstytinų variantų. Bet aš rekomenduočiau tiesiog savo tinklaraštį. Tavo tinklaraštis gali būti labai labai galinga priemonė. Tiek save realizuoti, pasakoti tai, kas yra tau svarbu ir kurti kitiems vertę tuo pat metu, tiek parduoti produktus, kuriais tu pats tiki. Gyvenu UK, atvykti ir dalyvauti gyvai neįmanoma. Ar įmanoma kur nors pamatyti seminarus? Jo, tai web seminarai, visą šitą
seminarų ciklą, gyvenimo būdo dizaino laboratorijos, ten buvo 10 užsiėmimų, labai intensyvių. Jie filmavo ir visą medžiagą galima gauti web seminarų tinklalapyje. Webseminarai.lt Laboratorija. / laboratorija. Ar manai, kad sukūrus skaitmeninį PDF ilgai išsilaikytų produktas aktualus? Gi yra linkomanija, į kurią jis greitai nusėstų. Faktas, kad yra linkomanija. Dabar yra, taip, yra vienas nuostabus straipsnis, kurį labai labai verta paskaityti. Užmiršau jį įtraukti į išteklius. Yra Kevin Kelly 1000 True Fans. 1000 tikrų fanų. Bus žmonių, kurie ims informaciją vogtą, iš ten, kur nemokamai, ras būdų kažkaip, ar ne? Tai vienas dalykas, tu gali pasirūpinti, išiminėti tą informaciją. Yra vėl skirtingų būdų, aš dar apie tai nelabai žinau. Kitas dalykas, kas man atrodo iš tikrųjų verta dėmesio pirmiausia, tai yra, kad dalis žmonių ieškos, kaip pavogtą informaciją arba kaip ją gauti nemokamai. Kita dalis norės pirkti. Bus žmonių, kurie norės sumokėti pinigus už tai, ką tu darai, už tai, ką tu veiki, nes jiem atrodo, kad jie tave pažįsta, tiksliau, jie tave pažįsta, tu jiems patinki ir jie tavimi pasitiki. Ir jie nori sumokėti tau pinigus už tavo darbą. Jei tai ne maisto produktas ar papildas, žaliava kokiems nors rankdarbiams, žmogus nusipirks produktą vieną kartą ir bus patenkintas. Tuomet tai nebus pastovios pajamos. Dabar. Kad tu įsivaizduotum, viskas labai logiška, bet kiek yra žmonių, kurie gali pirkti internetu, pasaulyje? Paskaičiuok šitą. Tau nereikia, kad jie visą laiką pirktų iš naujo ir iš naujo ir iš naujo, nors gali. Tai vienas dalykas. Jeigu Martino hipotetiniu atveju, ar ne, kiek mes tenai skaičiavom, 4 pardavimai per dieną, 120 pardavimų per mėnesį, kart 12, 120 kart 12, 1400 žmonių per metus turėtų nupirkti iš Martino jo kažkokį produktą, kad Martinas uždirbtų po 6000 litų per mėnesį. 1400 žmonių per metus. Tai čia yra labai mažas kiekis. Tai jie net, ir jie visi užtenka, kad nuperka po vieną kartą, ar ne? Kitas dalykas yra, kai, tarkim, tas produktas įsisotina, tiesiog sukuri kitą produktą, nes tu nestovi vietoje, tu augi, tu keliauji toliau, sužinai daugiau. Voilà. Jei turi idėją, pasidarai produkto prototipą, kas toliau? Testuoji, bandai jį parduoti, kaip galima greičiau. Sakiau, sistema tokia, pasidarai, turi produkto prototipą, pasidarai pardavimo tinklalapį. Sujungi jį su Google AdWords reklama ir žiūri, kiek žmonių tai pirktų. Jeigu tas žmonių perkančių kiekis skaičius yra pakankamas, kad tu uždirbtum tiek pinigų, kiek tau reikia, investuoji į gamybą, paleidi gamybą, kiek galima greičiau. Kokias analitinės sistemas apart Google Analytics naudoji? Gal gali papasakoti skirtumus ar naudą? Iš tikrųjų, nenaudoju kol kas jokių kitų, bet labai jau įdomu ir greičiausiai, kad antrojų laboratorijoje, šitoj nuo rugsėjo 10 dienos, jau tikrinsim kitus analitinius dokumentėlius. Tada ir turėsiu ką papasakoti. Kaip įtikinti vyresnio amžiaus žmogų, kad jis gali viską pakeisti, kaip paskatinti jį imtis kažko savo ir atsisakyti to, kas nemiela? Įtikinti yra sunkus darbas. Įtikinti yra sunkus darbas, ne visada aišku, ar verta. Tau reikia tada du dalykai, kuriuos gali padaryti. Pirmas dalykas, jeigu tas vyresnio amžiaus žmogus yra tavo giminaitis, šeimos narys, tau pačiam bus labai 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 sunku sukelti kažkokį impulsą. Nes jam atrodo, kad jis tave pažįsta. Ir kad tu nesikeiti. Ir kad tu esi toks, koks esi, ir nebėra apie ką kalbėti. Ir aš žinau, ką tu man sakai,
Jo, ir jis nebegirdi, tu gali kokiais nori žodžiais jį kalbėti. Dažnai tai būna, nesakau, kad visą laiką. Tai vienas dalykas, ką tu gali tada daryti, tu gali mokytis, kas tai yra įtaiga. Įtaigos mechanika, svertai, tiesioginė, netiesioginė, labai labai įdomus dalykas, kas yra komunikacija. Atskiras menas ir mokslas. Užtruksi porą metų turbūt, arba turėsi susimokėti už kažkokį labai labai brangų seminarą kažkur, aš šito nemokau. Kitas dalykas, mažiau įtikink. Įtikink nueiti pas kažką gero, ar ne? Nebūk tas, kuris, aš žinau, kad tu turi pakeisti savo gyvenimą, nebūk tas, kuris taip sako. Nusivesk tarsi netyčia, arba parodyk tarsi netyčia, nežinau, galbūt šitą video, galbūt knygą, kažką, bet be tiesioginio stumimo. Lyg tarp kitko. O žinai ką, girdėjau, gal nori nuėti ten, sakė visai gerai. Kažkas tokio. Jei atsidarai savo tinklaraštį, išdėstysi, dėl ko tai darai ir jei ką parduodi kaip mokesčiai. Nu, žodžiu, esmė yra kaip mokesčiai. Mokesčius reikia mokytis. Daug skirtingų būdų. Nuo individualios veiklos pažymėjimo iki viešosios įstaigos, iki UABų. Vienas iš, kaip čia pasakyti, gudrybių, pavyzdžiui, tau net nebūtina atsidaryti įstaigos, kad tu galėtum pradėti veiklą. Gali būti... Jo, jau žinau atsakymą. Gali būti, kad kažkas iš tavo pažįstamų, iš tavo draugų, tavo šeimos narių turi įmonę, uždarą akcinę bendrovę, individualią, nežinau. Ir tu gali pasinaudoti tiesiog jų statusu, kad galėtum vykdyti pardavimus, pirkimus per jų įmonę. Kol pamatysi, kad tikrai pajamų srautas yra pakankamas, kad tu atsidarytum savo įmonę. Ar tai būtų UAB, ar viešoji įstaiga, ar individuali. Sakau, čia priklausys nuo kiekvieno situacijos, reikia investuoti savo laiko ir sužinoti, kaip tai vyksta. Vienas žiūrovas žiauriai nori sužinoti, kodėl Linas be diržo. Atsakymas labai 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 paprastas. Čia nėra kilpų diržui. Ir tai buvo paskutinis klausimas. Ačiū tau, kad buvai su mumis. Web seminaruose gali pasitikrinti gyvenimo būdo dizaino laboratorijos seminarus, jeigu tau įdomu. Kad ir ką bedarytum, daryk tai, kas tau patinka, tai, kas tave veža, tai, kas pripildo tave džiaugsmų ir prasmės. Iki susitikimo. Okay.